Šiandieną diena praėjo žiauriai gerai iki 70 km, po to nutraukėm variatoriaus diržą, su Loebu kopojomės labai vieną minutę į minutę, tai buvo visai gera kova, bet po to ir teko sustoti keisti diržą ir baigėm savo klasėj 7 ar 8, bet šiaip labai įdomus ralis, iš tikrųjų daug vietų tokių pavojingų, siaurų. Ir daug purvo buvo, keletą mašiną net buvo užstrigę, bet esam finišė ir to ilgiausia diena, važiuojame į Ispaniją, pernakvosim vieną dieną Ispanijai, po to čia grįžtam ir dar čia 2 dienas. Tai rezume, viskas gerai, esam čia ir jo, laukiam rytojaus ilgo steidžio.